parodą, tai žinoma, kai kas man ir priekaištaus, kodėl manęs nėra, kodėl manęs nėra. Šito mes savo turėdami padaryti tam tikras išvadas ir gyventi kiekvieną dieną taip, kad mūsų Klaipėda kas kartą gražėtų, šviesėtų ir mes tai Klaipėdai duotume kiekvieną dieną vis daugiau ir daugiau. Dar kartą labai dėkuoju visiems. Nu, priečių pamarys, pasidairyk. Lengva pušies kuja, tau einant ant galvos užkris. Ir senas briedis šmėstels pro šakas. Ragai krūtinės vos nelies. Bereikalo keliebi rankas. Jo nebėra, bet netolies. Dar leidžia dulkės, virpa kadagiai. Arti sumindžio ta žolė. Jis lekia kopomis gelsvoms smagiai. Kur panorės, sustot galės, kur panorės, vandens ten atsigers, šaltiniai vėsus pamary, prie Baltijos pušų rasas nužers, plačių ragų strėlė aštri, jis lėks tolin, kol saulė nusileis, kol jūra motina pajuos, aukštai, aukštai, auksinė šviesa skleis, žvaigždžių būrys virš Lietuvos. Zanavykų vardu. Ir kaip diena, kad tikras 100% Zanavykas įleido šaknis Klaipėdoj ir taip apie jį labai gražiai kalba. Bet ne už tai ačiū. Ačiū už meilę mūsų mažajam gimtajam kraštui. Thank you.